Kiekviena iš mūsų moterų nori atrodyti gražiai ir aš ir jaučiu ir matau, kad atėjo laikas ir man pasirūpinti tuom, kuom nebegali pasirūpinti tiesiog jaunystė. Pasirinkau šią kliniką todėl, kad man yra labai svarbu, kas, kaip atliks visas procedūras, jos iš tikrųjų yra pačios aukščiausios klasės ir žmonės, kurie dirba, yra specialistai, kuriais pasitikiu ir aišku, kad buvo puikus atsiliepimai apie šią kliniką, todėl ir aš galiu pasitikėti RSTetik. Secret RF yra frakcinė mikroodatinė radio dažnio sistema. Kam naudojama Secret RF? Tai odos kokybė gerinanti procedūra. Šios procedūros metu patraukiamos poros, pastangrinama oda, sumažinamos smulkios raukšlelės. Tačiau ši procedūra nėra vien estetinė procedūra, jos metu mes galim atlikti aknės randų ir strijų gydymą. Kaip veikia Secret RF? Tai procedūros metu į iš anksto užprogramuotą odos gylį susvinga 25 auksinės adatėlės, jomis sklinda radio dažnis, o šis aktyvuoja naujų kolageno ir elastino skaidulų sintezę. Ar procedūra skausminga? Procedūros metu jaučiamas minimalus diskomfortas, todėl kad prieš procedūrą veido oda ar kitų sričių oda yra sutepiama anestetiniu kremu. Koksai po procedūrinis periodas? Tai po Secret RF po procedūrinis periodas yra minimalus. Jau po keletos valandų paraudimas nublykšta, o sekančią dieną galima grįžti prie įprastinės veiklos. Koksai procedūrų kursas, tai Secret RF rekomenduojamas 2-4 procedūrų kursas, kuris atliekamas kas 4 savaitės. Jau po pirmos procedūros pacientas jaučia odos kokybės pagerėjimą, tačiau rezultatas yra ilgainiui gerėjantis. Todėl galutinį rezultatą galima vertinti po 3-6 mėnesių po paskutinės procedūros. Kombinacija su kitomis procedūromis. Kad sustiprinti Secret RF poveikį, rekomenduojame atlikti kartu ir plazmo liftingą, dar kitaip vadinama PRP. Todėl, kad po Secret procedūros odoje yra daugybė tūkstančiai mikrokanaliukų ir plazmą užtenka tik tai užlieti ant odos.